Deimantė Greičiūnaitė pavasarį žada žengti prie altoriaus, o vėliau su savo išrinktuoju išvykti medaus mėnesio į šiltus kraštus. Ten norisi visą laiką skirti mylimam žmogui, o ne grožio procedūroms, tokioms kaip nepageidaujamų plaukelių šalinimas. Jautrios odos savininkė pasakoja, ilgai ieškojusi būdų, kaip išvengti kasdienio plaukelių šalinimo ir sutaupyti laiko, pinigų bei turėti aksominę odą. Tai turbūt tos problemos kankina ne mane vienintelę, o nesumeluočiau turbūt sakydama, kad visas moteris, tai yra plaukeliai tose vietose, kur nesinorėtų, kad jį būtų, ir apskritai turbūt graži moteris, susitvarkiusi moteris yra ta, kuri puoselė savo plaukus ten, kur jie puošia ir neturi plaukų ten, kur jie negražina. Tai iš tikrųjų ta problema plaukai ant kojų, pažastise, net ir gal ir ant rankų, tai yra toks varginantis dalykas, nes jais yra sunku kovoti, juos nuskutus, jie labai greitai atauga atgal, atauginėja labai nemalonus, kieti, šurkštus ir ta žodžiu procedūra turi būti kartojama labai dažnai. Tam ne visą laiką laiko atsiranda, ypač jeigu esi kokios, pavyzdžiui, atostogose. Tikrai ne mintis yra kiekvieną rytą keltis ir ten bėgti skustis kojas. Kažkada atvirai prieš televizijos kameras mūsų laidoje papasakojusi apie buitinį veido valymo aparatą, kurį sėkmingai pritaikė kasdienėje savo probleminės odos priežiūroje, šį kartą Deimantė nusprendė pasidalinti ir dar vienu savo atradimu. Po ilgų ieškojimų, moteriškų kančių, nevykusių bandymų, jie atrado buitinį fotoapiliatorių. Tai nėra pirma priemonė, ką aš bandau. Esu bandžius ir depiliatorius, bet kadangi mano labai jautri oda, tai ir skausmas, kurį patiriu depiliuojant, ir tai, kaip oda po to atrodo, tai iš tikrųjų nepateisina mano lūkesčių. Ir jau keletą mėnesių naudoju fotoapiliatorių ir tikrai matau rezultatus. Skusti tenka žymiai rečiau, tai jau yra gerai, tai jau yra ir laiko sutaupimas, ir rezultatas išlieka žymiai ilgiau, ir matau, kad tų plaukelių vis mažiau ir mažiau, ir na, turiu netgi vilti, kad jų gal visai neliks. Išties, moksliniais tyrimais įrodyta, kad nepageidaujamus plaukelius fotoapiliacijos metodu galima sumažinti net iki 60-70%. Pasirinkus tinkamą fotoapiliatorių ir naudojant jį pagal instrukciją, poreikį šalinti nepageidaujamus plaukelius gali sumažėti net iki 1 ar 2 kartų per metus. Tačiau kaip teisingai jį išsirinkti, naudoti ir ką pravartu žinoti apie šį ilgalaikį plaukelių šalinimo būdą, mums papasakos medicinos kosmetologė Monika Launikaitytė. Šiuo metu viena populiariausių procedūrų yra fotoapiliacija, ir būtent dėl šio poreikio yra sukurti puikūs namuose naudojami asmeniniai fotoapiliatoriai, kurie turi šiek tiek mažesnį galingumą negu pas profesionalus, bet patį rezultatą tikrai galima pasiekti beveik lygia vertį. Specialistė teigia, kad laipsnišką plaukelių mažėjimą atliekant procedūrą su buitiniu fotoapiliatoriumi pastebėsite jau po pirmųjų procedūrų, tačiau maksimalaus rezultato teks palaukti. Kiekviena kūno zona yra individuali plaukų augimo fazėje, bet jau daugiau negu pusė, apie 60% plaukų sumažės po kokių 5 mėnesių, po 4 mėnesių, tai matysis tas didžiausias rezultatas. O kai išlauksime visus metus ir kai nepraleisime tų fotoapiliacijos procedūrų, iš tikrųjų teks kartoti tik labai retai ir labai retais plotais. Pasaulyje populiarėjant fotoapiliacijai namuose, gamintojai stengiasi tobulinti šių prietaisų technologiją, tad šiandien jau galima rasti ir išmaniųjų fotoapiliatorių. Tobulina tuo, kad deda didesnį impulsų skaičių į šviesos lemputę, kad užtektų kuo ilgiau tos lemputės ir kad būtų greitesnė procedūra, patys šviesos blyksniai sklinda greitesniu režimu. Vadinasi, kai vienas blyksnis pasileidžia, mažesnė trukmė laukti kito blyksnio. Toms moterims, kurias domina ne tik galutinis rezultatas, bet ir kas vyksta procedūros metu su jų nepageidaujamais plaukeliais, specialistė pateikia išsamų paaiškinimą. Pats fotoapiliatoriaus veikimo principas yra šviesos energiją paversti šiluminę. Kuomet paleidžiam blyksnį, pasileidžia šviesa. Ta šviesa nukeliauja iki pačio plauko dugno folikulo ir per tarpininką melaniną pasiekia tą derminį plauko spenelį. Temperatūra audiniuose pakyla iki 50-70 laipsnių, bet nepasklinda visur giliai audiniuose, o būtent susikoncentruoja į maitinimo sistemą. Taip įvyksta destrukcija, susinaikina pačio plauko maitinimo sistemos audiniai, todėl plaukas nebegali toliau gyvuoti ir iškrenta. Be abejonės, visas moteris domina buitinių fotoapiliatorių saugumas. Reikia būtinai pasižiūrėti, kokios yra saugumo suteiktos garantijos prietaisui, nes
skirtingi gamintojai suteikia skirtingas garantijas ir neapsigauti, nes kiniečiai įpratę žymėti Central Europe CE ženkliuku patį perdirbimą, iš tikrųjų neturi tos garantijos. Ir tai čia CE yra Central Europe, kad Europoje saugus naudoti, arba dar vienas saugumo reikalavimas FDA tarnybos, kuri iš tikrųjų yra dar griežtesnė, dar svaresnė. Taigi, jeigu renkantis fotoapiliatorių aptikote šiuos žymėjimus, galite pasitikėti buitinio prietaiso kokybę, saugumu ir tuomet atkreipti dėmesį į dar kelis fotoapiliatorių skirtumus. Reikia atkreipti dėmesį į lemputės dydį, lemputės plotį, kokio kvadratinių centimetrų turi. Nes kuo lemputė didesnė, tuo rečiau reikės patį glausti fotoapiliatorių ir tuo greičiau apeisim apdorosim visą plotą. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį į kaip dažnai pasiskleidžia blyksnis. Pati procedūra užtrunka apie 20 minučių, jeigu prietaisas pakankamai dažnai skleidžia blyksnis, jeigu ne ilgiau negu 5 sekundės laukti, šiaip tradiciškai laukti apie 1-3 sekundės reikia. Ir visą kūną apdoroti, tai yra rankos visas pilnai, visos kojos pilnai, su bikinių zona, užtrunka apie pusvalandį, nuo 20 minučių iki pusvalandžio. Taip pat derėtų žinoti, kad prieš atliekant procedūras fotoapiliatoriumi, kaip ir lazeriu, rekomenduojama mažiausiai 3-4 savaitės plaukų nepešioti, nes išpešus plauką nebus taikinio plauko svogūnėlio, kurį reiktų sunaikinti. Taigi, jeigu trumpalaikiai plaukelių šalinimo metodai jūsų netenkina, o lankytis grožio klinikose neturite laiko ar galimybių, puikia alternatyva gali tapti fotoapiliacija namuose, kuri užtikrins ilgalaikį plaukelių pašalinimą ir leis išsaugoti asmeninį privatumą.